Labą vakarą, čia Delfi iš esmės, yra žurnalistas Aurimas Perednis. Tragiškas pralaimėjimas Lietuvos nacionalinės futbolo rinktinės turkams 0-6 išprovokavo visuomenėje diskusijas ne tik apie futbolo situaciją, tačiau apie apskritai Lietuvos sporto situaciją, Lietuvos sportą, Lietuvos jaunimą. Ar dar yra vilties, kad Lietuvos futbolas gali atsigauti ir kodėl na, neužauga tokio lygio žaidėjų, kokias turi kitos nacionalinės komandos. Apie tai sutiko šnektelti laidoje Algimantas Liubinskas, legendinis Lietuvos futbolo rinktinės treneris, turbūt svarbiausia apie jūs galima sakyti trenerį. Labą vakarą. Labą vakarą. Tai buvęs, nu, tas buvęs, bet žinot, kartais... Nors kaip aš irgi sakau, kai mane pavadino treneriu, tai man smagu. Nu, treneris, kaip žinot, kaip ir mokytojas, tai turbūt ir miršta žmonės tokiam statuse. Tai aš noriu klausti vis dėlto nuo jūsų būsenos, aišku, žiūrėt, kaipgi nežiūrės, ką jautėt žiūrėdami mūsų nacionalinės rinktinės rungtinės su turkais? Na, jausmas toks, apmaudu, kad kvailai mes pralošinėjam, jokios gynybinės disciplinos, nesilaikymas taktinės disciplinos. Žinai, kad čia mes 6-0 gamtą atrodytų, kad žaidėm su pasaulio čempionais, sužaidėm su tokia vidutinė turkų komanda, kuriai mes neturėtume tikrai pralaimėti. Nes man jie nepaliko daugiau įspūdžio, aš tavo atvarai pasakysiu, man geriau netgi įspūdį paliko Lichtensteinas. Mhm. Nu, visi įvarčiai tai grinai, nu, taktikos, drausmės, nesilaikymas. Tai, sakykime, pirmas įvartis, kada ten kokia 4-5 apžaidžia, nu tai stabdyki, bauduoki, pasaugoki. Antras įvartis, kada vėl gynėjai vienu linijos žaidžia, nepasaugoja, nesupranta, kad reikia atšaukti. Kitas dalykas, nežinau, gal jau prieš rungtynes tą buvo laidojamas rezultatas ir metama į aikštę kiti žaidėjai, kad pasaugoti kitom varžybom Fareruose, bet tas blaškymas į sudėtim, tas vadinamas jauninimas, kada gaunasi vidurkis, kaip žinote, komentatorius sakė, 28 metai, jau turkų 23, nu, nesimato kryptingo kelio. Nesimato kryptingo kelio į tas toks, galima sakyti, pasipūtimas valdo, kad čia padarysiu, aš čia darysiu. Nu, sako, čia, turkai labai stipri komanda, Europos vos ne klubuose žvaigždė žaidžia. Komanda, jeigu į tą žaistų kitam krepšelį, nes komanda, kurią irgi ten vokiečių treneris pradėjo jaunimą ten ruošti ir aš sakiau, man jį tikrai nepaliko vaizdo. Mes žaisdavom su pasaulio grandais, su pasaulio čempionais, su Europos čempionais ir nepralaimėdavom. Ir neskaičiuodavom, kiek ten gauna pinigų tie žaidėjai. Žaidėjai tai yra gauna pinigus, bet žaidžia tai komandos. Ir komanda turi turėti būtent prieš tokius, sakykime, aukštesnių rangų, gal meistriškumo žaidėjus, tam tikrą taktinį planą geresnį. Treneri, bet kas už tai atsakingas? Galim pradėti nuo to? Už komandos visą žaidimą atsakingas treneris, vyr treneris. Nu, ir visą štabas, aišku, kokį pasirinka planą. O toliau, tai kokia mūsų padėtis šiandieną yra, nu, tai yra tokia apleista padėtis. Mes neturime aukšto lygio žaidėjų. Mes neturime aukšto lygio žaidėjų, nes mūsų žaidėjai žaidžia gana žemose lygose. Ir bėda yra ta, kad ten, sakykime, šiandien ir su jaunimu dar yra problema. Bet ta problema tai yra čia tokie giluminiai. Tai aš jau dieną per tą radio laidą kalbėjau, bet yra dar viena problema, kad mūsų nuostatai leidžia, kad A lygoje komandos turėtų 3 lietuvius. Vat ir čia atvirkščiai turėtų būti. Leisti turėti 3 legionierius, o ne 3 lietuvius. A, atvirkščiai turėtų būti. Sako, čia yra, bet žiūrėkit, visoje Europoje labai panašu, ten tų legionierių marios. Estai irgi, vat, estų komandos, kurios išeidinėjo į Europą, tai žaidė vien estijos piliečiai. Aukščiausių lygių grandai mes nesilyginkime prie tų grandų. Mes neturime tokių kaip ten Manchester City, United, Liverpool ar kitos Anglijos komandos. Vienu metu netgi Anglijos rinktinė atrodė silpnai, todėl kad žaidė labai daug užsieniečių.
Ir dabar anglai super neblizga, bet ten yra kiti mastai, kiti pinigai, yra ten šautas futbolas, yra tokiam lygmenį, aukštam lygmenį. Dabar mes, nu, ko mes... Kartai sakoma, kad pinigų trūksta. Pinigų trūksta? Pinigų trūksta, šią teisybę grina. Pinigų trūksta, todėl tie klubų vadovai stengiasi užimti tuos UEFA turnyrus aukštesnės vietas. Jie iš to, sakykime, daugelis gyvena ir sudavai tas pats Žalgiris, tam ir kiti, kurie gauna dotacijas už popolimą, už sužaidimą. Nu, bet čia, sakyčiau, irgi lasda turi du galus, bet mes neturim rinktinės ir neturėsim. Neturėsim, sakot, netgi jūs esat pesimistas iš esmės dėl Lietuvos futbolo. Jeigu bus tik tai šitokia situacija, tai neturėsim. O ko reikia, kad turėtum? Reikia, kad lietuviai žaistų. Dabar netgi pirma lyga, kuri buvo, sakykime, kalbėje tų jaunų žaidėjų. Ir tai dabar kiekvieno, kai pasikalbu su treneriais pirmos lygos, sako, ten kiekvienoje komandoje jau 5 atvežti yra žaidėjai, seniečiai, jau tiem vaikam vėl nėra. Nu gerai, tėvas leidžia vaiką į akademiją, kaip dabar gražiai skamba akademijos. Daug tų akademijų, bent jau Vilnių, tai jų pilnagi. 20 turbūt daugiau. Gerai, nu jis eina 18 metų. Ir kas toliau? Jį niekur nepaima žaisti. Aš žinau, tai sakykime, jis pradeda lankyti nuo kokio 5 metų, 13 metų, iš mėnesio į mėnesio mokama pinigus, dalyvauja varžybose, treniruojasi. Ir toliau nulis. Siūlas nutrūksta. Jo, ir nutrūksta, ir paskui tokia atsiranda pas jaunimą apatija, tokia, sakykime, nusivylimas. Ir vienetai, tik taip, aš sutinku, kad vat, iš kiekvienos grupės, kurie sportų tą mokyklą, akademiją lanko, tegu būna vienas, du, kad papultų į rinktinę. Tai čia būtų irgi geras rodiklis, bet dabar nei vienas, du tenas, nu, nepapuola. Bet tai aš dar noriu vis tiek įsiaiškinti, treneri, tai kas trukdo? Na, žmogus treniruojasi, sakot, pasiekė tam tikrą meistriškumo lygį, jam sueina 18 metų, kas trukdo jį pakviesti į gerą klubą ir mokėti gerą algą ir leis žaist normaliai? Pirmas dalykas, juos nekreipiama dėmesio, kadangi nu, užtenka tris turėti lietuvius komandoje, kurie žaistų. Nu, tai reikia turėti 5-6. Tai tame tarpe jaunų žaidėjų būna 1-2. O atleiskit, ką šitą taisyklę nustato 3, pavyzdžiui, kodėl ne 6? Ja, dabar jau nustatėjau čia kaip pažangus metodas. Čia pati nusistato Lietuvos futbolų lyga, kur ten prezidentas dabar yra Janas Navoinas. Kurie, kaip sakyt, atsakingi už savo tą lygą, už viską. Nu, ir tokias taisyklės nusistato, kad jos patogios būtų, sakykim, tiem klubam. Nu, suprantė, jų dalyvauja, jie motyvuoja to, kad tai ekonominių pagrindų, kad tai dalyvausim Europos turnyre ir su tais lietuviais mes nieko nepasieksime. Mhm. O čia vėl, lasda turi du galus, nu, tai kažkada lietuviai pasiekdavo tai. Galbūt kažkuris dalinis momentas gali būti kritimų, gali būti viską, bet vėl... Nėra ambicijos, aš suprantu iš jūsų apskritai, nėra ambicijos maždaug lietuviai ir taip čia pripraskim, kad esam dugne maždaug. Nu, gal yra, gal nėra, bet kitas dalykas, žiūrėk, dabar tie tos pačios akademijos, nu vaikų daug turnyruosi, mes jau skaičiame lenkiame krepšininkus, bet nu kas ateina. Ir dabar atrankos tai nėra. Dabar kas ateina. Ateina, kas pinigo turi. Nėra atrankos, tokios sportinės atrankos nėra. Yra atranka, tu sugebi susimokėti už savo vaiką, ir jau atranka, ir jau lanko. Kitas dalykas, mes neturime užtektinai bazų. Dabar šiandien, kai jau diskutavom Kroatiją, Lietuvą, nu, tai Kroatija yra klimatinės sąlygos, kur praktiškai visus metus tu gali treniruotis. Lietuvą, nu, mes turime ką, nu, tai vasarėlį greit prabėga. Kitas dalykas, dar vasarą, kas pas mus yra, tėvai išvažiuoja tos, tu įsiveža vaikus. Kada būtų labai gera galimybė treniruotis, tie vaikai minimum mėnesį kažkur tai būna išvežti ir jis treniruoja. Va žiema, ateina žiema, nėra kur treniruotis. Jau dabar Vilniuje... Bet ten ir Islandija jau ten sąlygos kažkokios klimatinės. Ne, apie 10 maniežų turi, 400 tūkstančių gyventojų. Kiek maniežų sakėt? Apie 10, jeigu aš bijau pasakyti, didelių išmerų. Ir mažesnis. Mažesnis nei Vilnius šalis visa, sakykit. Taip, tai va, tai ir prašau, tai už kodėl tas, sakykime, užimtumas, atitraukimas nuo televizorių, nuo interneto per sportą.
Visi, paimkime mažą šalis, tie patys Farerai, ten 48 tūkstančiai gyventojų. Tai dabar važiuosime į Farerus, reiks laimėti, nu, tai nebus taip lengva. Nebus taip lengva. Net ir šitoje tai, situacijoje, sakot, bus būt gali didelis iššūkis. Tai Lichtensteinas ten laimėjo tik tai 1-0 iš 11 metrų ir du žaidėjai Farerų išaikštės buvo išvaryti. Tai žinai, nu, dabar jų pagrindiniai žaidėjai nežais, bet tai ten žinant jų kovingumą tų vikingų, tai aš to pasakysiu, aš ten žaidžiau porą kartų, mes laimėjom visą laiką tenai, bet tai ten nėra lengva. Ten tikrai nėra lengva. Mhm. Ten jie nu, kaunosi iki paskutinių centimetrų, sakykim, taip aikštėje. Ir charakteriai užgrūdinti, tas klimatas, tas gyvenimas tenais, tai jie užgrūdinti ir siekia. Dabar jau daugelis žaidėjų, kai kurie papuola į geresnes lygius. Bet tai vis dėlto, tai nei kropelytės vilties neturit, kad kažkaip tai Pelenų Feniksas gali? Aš neturiu, nesakau, kad neturiu vilties, bet aš sakau, kad ką reiktų keisti, mano akim žiūrint. Pirmiausiai ką? Nu, pirmiausia, tai reikia keisti pirminybių nuostatų, kad galėtų daugiau lietuvių žaisti komandose. Ir aš tau galiu pasakyti, mes diskutavom su naujų techninių direktorių vokiečių, to Renrodu, tai jis pilnai palaiko, tai jis irgi tos idėjos, kad reikia, kad Lietuva turi žaisti lietuviai. Kad buvo rinktinių lygį kentę, nes, nu, sakau, kad nežūtų tie vaikai. Kitas dalykas vis tiek, nu, aš tai nesuprantu mūsų politikos valstybės. Nu, tai futbolas tai yra valstybinė sporto šaka. Nori, nenori, reikia pripažinti. Ir tik tai toks dėmesys, tai netgi tokį paimkim, dabar Vilniuje statome atvirą sporto salę. Tai 10 tūkstančių futbolo stadionas, tai čia atvirą sporto salę. Kada Siemensą rekonstruos, bus apie 10, o Kaune 15 tūkstančių yra. Nu tai čia, ir kainuos ten virš milijono, 10 milijonų ten. Nu tai, jeigu jau šitai, tai dar neturėjom tą Kaune pastatį, tai vietu to, žinai, pasakykim 10 mažų, kur galėtų visi. Ir tai jau vis, ta sporto salė, aš nuo pirmus minutės, sakau, visiškai nereikalinga. Jeigu statom, tai padarykime nors kokie 300 tūkstančių žiūrovų. Neišyvinim, bet bus galima kviesti tarp tautinis turnyrus, da, įvairių supranti, nu, da, nes žiūri, tada UEFA jau esam davė vieną tenas turnyrą, tai ir tai jie turėjo pasididinti skaičių žiūrovų, nes su 10 tūkstančių niekam tu esi neįdomus ir jaukos komandos ten netvyks, nes tai yra vienas dalykas ir pajamos ir viskas. O išlaikyti stadioną ar 10 ar 30, tai jau nu, aš suprantu, kad tas stadionas bent jau tie, kas juos strateguoja, galvoja ne vien apie futbolą, galvoja apie daug ten visokių multifunkcinių. Sakykim, vaikų darželį 10 tūkstančių ir kam tai, ir palikim stadioną tenais pusė aikštės ir bus dar geriau. Nes atsimeni, kai buvo dėl Žalgirio stadionų, kai Romanovas sakė, tai vietu Žalgirio stadionų pirmą aukštą padarysim prekybinius centrus, o antrą aukštą bus stadionas. Jūsų tokios klausydama suprantu, kad nu, nėra strategijos rimtos, nėra kažkokio tai normalaus vizijos įdirbio. Aš sakyčiau, nėra palaikymų. Ten pasakymai buvusių premjerų Kubiliaus, kad atvyksta tam komandos, jau galingos tada paidės vėl. Nu, nemyli mūsų, žinai, futbolo. Kodėl? Nemyli futbolo, o myli krepšinį? Žinau, kodėl nemyli. Čia yra daug, žinai, tų gal praeities nuopelnų, kodėl nemyli, bet nu, dažnai futbolas kažkaip asocijuojasi su tokia, žinot, nelabai galbūt švaria finansinė situacija ir ten visokių istorijų, daug šešėlių, gal politikai dėl to nenori kažkaip mylėtis. Aš žinai, sakau, yra dabar, kai sakykim, ta situacija gerėja pačioje federacijoje, stipriai, žinai, jau gaunasi tas aiškumas, atsiskaitomybė, pateikime finansinė viskas. Bet nu, to žaizdos turbūt negreitai silaišimus. Mm. Trenerė, aš dar noriu paklausti jūsų trumpai labai apie bendrą Lietuvos sporto situaciją. Mes čia nuo futbolo pradėjom, bet ar tai nėra tam tikra prasme ir na, simptomatiška, kalbant apie Lietuvos ir bendrą jaunimo sportinį užimtumą ir žiūrėkit, tie vaikai su mobiliakais rankose nepamatysi su kamoliu vakarais, turbūt kiemuose, kas buvo anksčiau normalus. Tai kiemuose, tai ką tu gali pamatyti, kad mašinai nėra kur vietos pastatyti.
O nekalbu apie tai, dabar aš vat, gyvenu Fabijoniškėse, tai čia prie mokyklos yra Fabijoniškių stadionas. Nu, tai visą laiką užimtas tenais. Vėl tie vaikai, nu, nėra kur vaikam. Nėra, į mašinas kamuolį nespardys. Ir... Bet jeigu labai norėtų, turbūt rastų ir kamputį. Mes rasdavom ir jūs turbūt rasdavot ir kai yra noras. Jis ant pievų laksim, bet nebuvo tos... Nebuvo kito potraukio, to informacinio, to nebuvo, žinai, kad galimybų ten. Nebuvo pagundų tokių, kokių dabar jaunimas turi vaikai. Ir žymiai maloniau atsisės prie kompiuterio ir žais futbolą, negu aikštė jiems žaisti. Tai bet šiaip galvojant apie valstybės ateitį, tai yra didelė problema. Didelė... Jeigu tik žinot, 3 iš 10 tinka armijai pagal statistiką, kariuomeniai, tai yra didelė problema šaliai. Tai kad krepšinio laukia tas pats kaip futbolo, nes ten mes irgi dabar pažiūrim tas Žalgiris. Pažiūrim, Lietkabelis, Lietuvos rytas, nu, tų lietuvių irgi mažai krepšininkų. Dabar mūsų flagmanas Žalgiris praktiškai tų lietuvių beveik neturi, Kauno Žalgiris. Tai jų laukia ir rinktinę, kada reiks susirinkti. Tai da, jie turi ten... Dar susišluojami iš NBA, vat vieną kitą. Ja, o dar turim ten tam lygmenį žaidėjų, kurie dar patems. O mes futbolė tokiom lygmenį, kurių žaidžiančių jau neturim. Jau neturim, jie mūsų, sakykime, praėjo auksinė era. Tai, o kitas dalykas, kitos sporto šakos su finansavimu yra problema. Yra. Visos federacijos skundžiasi ir pažiūrėkime, nes olimpiaduose mūsų skaičius tai mažėja dalyvių. Tai nėra, kada nėra tokio, nėra mąstymų pas mus, sakykime, kad per sportą mes galime pasiekti ir kad jaunimas geriau užaugs. Kitas dalykas, aš pasakyčiau, pas mus nėra tautos išlikimo mąstymų. Juk neskatinama, kad būtų šeimos didelės, kad vaikų būtų daug. Ir mes esame mirštanti tauta. Nu, mažėjam. Na, mes, kaip sakykime, dar numirsim dar Lietuvoje. O toliau Dievas žino, kaip bus. Nes masiškai emigravo, masiškai gimstamumas mažėja. O vėl kitas dalykas, nesudaromos tokios normalios sąlygos, kad galėtų sėkmingai gimdyti ir būtų daugiavaikės šeimos. Aš atsimenu savo laiku, buvau Kanado ir Kvebeko valstyje. Tai jie tiesiog buvo prieimę, kad kiekviena šeima turėtų daug turėti vaikų, kad jie būtų prancūziška. Kad jie iškovotų savo to tam tikrą nepriklausomybę ir ne kažkokiu kitų būdų, būtent gausinimų šeimų. Ir duodų daromos visos sąlygos. Tai va, čia reikia daugiau patriotizmo, ant šito reikia labiau statyti, kaip suprantu. Nu, aš manyčiau, kad mes sakau, kad norint, kad nebūtume miršta, bet tai tauta veikia mažiausiai, kad 3 vaikai šeimo būtų. Jeigu jau nėra, tada, vat, yra sąlygos tam. Ir tada ir buksuoja ir sportas, ir futbolas. Ir buksuoja ir atranka, ir mažėja pasirinkimas, nu, ir į tą perspektyvą tokią, žinai, nu, pas mus daug kur yra, sakykime, daug kur yra, per daug universitetų galbūt yra irgi išpūstas skaičius, nu, nereikia tiek. Daug yra, žinai, to, kad nusivilė tie vaikai irgi ten mokydamasi, mokosi, o paskui ant galo aš turiu, žinai, daug pažįstamų, kurie baigė aukštus mokslus ir paskui nuėjau pagal profesiją dirbti kažkuo tai, žinai, paprastą darbą, nes, nu, pamatė, kad baigęs tai, jis jo pragyvenimo lygių neužtenka pinigų, o dabar paprastas darbuotojas, sakykime, statybų sektoriui uždirba daugiau negu profesoriai, negu niekas. Kągi, aišku, problemų daug, mes čia visų turbūt šitoj laidoj neįspręsim ir neaptarsim, bet dėkui, kad pasidalino savo požiūrį į sportą, į futbolą, kas jums yra artima, Algimantas Liubinskas, futbolo treneris, buvęs nacionalinės rinktinės treneris, man regis po nepriklausomybės pirmojų trenerių buvo tuo metu. 70 oficialios varžybos. Oho. Kągi, kaip sakydavo mano senelis, bent šio to matęs žmogus. Su kitom žurnalistai praskaičiavo 99. Nu va, tai dėkui jums labai, ačiū už jūsų laiką, kad pavakarojom šiek tiek su Delfi žiūrovais, mes grįšim prie mikrofonų išsyk po trumpos reklamos, likite su Delfi televizija. Taigi mes grįžtame po reklamos ir tęsiam Delfi laidą iš esmės ir dabar jau prie mūsų prisijungė Virgilijus Alekna, Seimo narys šiuo metu disko metikas, čempionas. Sveiki, Virginijau. Virgilijau, atsiprašau. Sveiki.
Ir Algirdas Raslanas, Vytauto didžiojo universiteto profesorius, taip pat visą gyvenimą sporto žmogus, sakykim taip, galima trumpai jūs pristatyti. Sveiki, Algirdai. Sveiki. Algimantą Liubinską prieš jūs futbolo trenerį kalbinau ir jis taip negailėjo karčių žodžių dėl to, ką matė savo akim, kaip Lietuva žaidė su Turkija šią savaitę. Bet mano klausimas gal, Virgilijau, jums vis dėl to, ar nėra tas mūsų ir futbolo tokia duobė ir apskritai, na, gal išskyrus vieną kitą sporto šaką, bendrai tokio mūsų sporto devalvavimo atspindys, kad Lietuvoj, nu, sportas tapęs praktiškai podukros vieto ir nelabai rimtų dalykų šiandien daugeliui. Matot, mes visi įpratę žiūrėti į sportą, tai ir suprasti sportą, kad tai yra medaliai, tai yra šlovė, tai tam yra dar kokie tai dalykai, bet valstybės, ko gero, pagrindinis rūpestis ir interesas sporte būtų tai, kad kuo daugiau žmonių, jaunų žmonių, vaikų, sportuotų, užsiminėtų aktyvę fizinę veiklą, tai aš manau, kad pagrindinis tikslas, tai ko valstybė ir turėtų siekti, o pavyzdžiui, jau tie vadinami medaliai ir visa kita, tai aš manau, kad čia jau antrailis dalykas. Neturėtum orientuotis į medalius. Jeigu šaliai gerai, kad kuo daugiau žmonių sportuotų, ne kuo daugiau ten čempionų. Be jokios abejonės, nes ir čia turėjom keletą irgi tokių pristatymų, nes nebuvo į Seimą atvažiavę taip pat norvegai, pristatė savo sporto sistemą ir ten net 93% vaikų sportuoja. Tai kur Lietuvoje tie skaičiai yra, ko gero, ženkliai mažesni, kelis kartus gal net, tai aš manau, kad tai ir yra pagrindinis valstybės uždavinys, kad kuo daugiau jaunų žmonių, vaikų įtraukti į fizinę veiklą. O po to jau, kaip žiūrim, ir Norvegijos, pavyzdžiui, tai atsiranda iš tų daug sportuojančių, atsiranda ir tas vadinamas šalutinis efektas, kada atsiranda ir čempionų ir vis tik tai išauga žvaigždės ir taip toliau. Tai aš manau, kad čia, kaip sako, vienareišmiško atsakymo nėra, mes mūsų ir ta visa sporto sistema, jinai taip sukurta, mes ją paveldėjom iš anų laikų, kažkiek galbūt pataisėm, bet vis tik tai neduoda to rezultato, kur užsienio valstybės turi ženkliai geresnį, kaip sako, procentą sportuojančių vaikų, užsiminėjančių fizinę veiklą. Algirdai Raslanai, jūs įtraukčiau į pokalbį vis dėlto atsispyrus nuo to futbolo fiasko, vis dėlto ar tai nėra atspindys mūsų situacijos sporte bendrai? Tai ačiū už gerą klausimą. Iš tikrųjų, kiekvieną kartą po didesnio mūsų pralaimėjimo kyla šioks toks ažiotažas, o kaip čia yra su to sportu, ir tai buvo po olimpiados, po žiemos gal truputėlį, ir dabar jūs vėl iš naujo laiks nuo laiko keliat šitą klausimą, ir labai ačiū už tai. Tai situacija, ko gero, yra realus mūsų situacijos atspindys. Visiškai sutinku su Virgilijom, kuris praėjo didžiulį sportinio meistriškumo kelią. Iš dalies mes paveldėjom, iš dalies galbūt padarėm klaidų, nekreipdami dėmesio į tą masinį fizinį aktyvumą arba sportą. Galbūt tos organizacijos ir buvo sukurtos ir susikūrė automatiškai arba paveldo principų, kurios buvo sporto visiems, sakykim, dėmenyje. Bet dabar, kada mes pradam situaciją analizuoti jau globaliau ir aiškiau, peržiūrint ir sporto įstatymo pataisas, kurias rengė ministerija, ir vėl rengiami nauji dokumentai, man regisi, kad mes jokios pažangos nepadarysim ir artimiausių metų iki 30 metų. Ir iš esmės jūs pesimistas, kad nelabai pokyčio čia bus kažkokio artimiausio. Aš ne pesimistas, esu realistas dėl to, kad iš principo, na ir žiūrint netgi iš Virgilijos aukštos viršūnės, kiek Seimas gali įtakoti tų procesų? Nu, praktiškai labai nedaug, nes dokumentai eina švietimo mokslo ministerijos ir iš principo, iš pačios sporto politikos. Tai iš kur visa esmė arba kodėl jūs keliate klausimą dėl futbolo? Žaidimų federacijos visą laiką buvo laisvos nuo pat pradžių, nuo 91 metų. Vadinasi, viską permesti federacijom ir sakyti, kad federacijos turi nuo klubų plėtoti iki rinktinių, kurių turi būti, turbūt, futbolas turi 14, sakykime, ir metus reikia išvežti. Federacija nėra pajėgi šito visos plotmės padaryti arba uždengti.
Kas plėtoja sportą Lietuvoje? Šiuo metu sporto centrai ir sporto klubai. Kam jie priklauso? Jie priklauso savivaldai. Kiek savivalda gali šiandien patemti, sakykime, skirti lėšų infrastruktūrai ir klubiniai veiklai? Na, tai sudaro kartais 1,5, kartais 2, net kai kuriuose rajonuose 3%. Pakilimas šiuo metu savivaldoje yra didelis. Yra statomi baseinai, yra statomi kompleksai, kuriamos komandos ir panašiai. Tai judėjimas į gerąją pusę, kaip Virgilijus sakė, kad kuo daugiau vaikų sportuotų, yra. Atsirado ten čia fizinio ugdymo pamoka mokyklose. Keičiasi ir gerėja mokyklų struktūra, tai infrastruktūra. Pokytis kaip ir yra. Bet vis tiek mes dabar žiūrim, grįžtam į sporto rezultatus ir ministerija yra parengusi ir buvo sudaryta darbo grupė aukšto meistriškumo sportingų rengimo sistemos tobulinimui, taip skamba. Bet ir šitoje vietoje mes matom, kad tai yra orientuota į patį aukščiausią rezultatą. Tai yra į 100 olimpiečių parašyta, 100 žiemos olimpiečių 30 metais. Parolimpiečių, tai vėl, kaip Virgilijus sakė, mes vėl matom arba žiūrim į meistriškumą. Ir dabar meistriškumas jau priklauso federacijų. Ar atsiras talentų, ar turėsim medalį? Tikrai turėsim, nes Lietuvoje yra vienas kitas perliukas, kuris pasieks aukščiausią rezultatą. Bet jeigu žiūrėsim sistemiškai, tai dabar šiuo atveju aš manau, kad to didelio Lietuvos medalių nebus, bet pakelimas vienai par kitaip bus olimpiadose, mes tikrai dalyvausim. Dabar grįžkime atgal prie savivaldos ir vaikų. Tai kaip gali futbolas Lietuvoje turėti rezultatus, jeigu mes turim daugiausia vaikų sportuojančių futbole Lietuvoje, pagal statistiką. Daugiausiai, sakot, futbole Lietuvoje. Daugiausiai ne krepšinis, o futbolas turi, bet mes neturim pakankamai geros infrastruktūros ir neturim sistemos. Tai dabar vėl grįžtu vėl prie įstatyminės bazės ir tai, ką ministerija tikrai gerai daro. Vieną dalyką šiandieną, nes tikrai žiūriu, kad mūsų trenerių, kaip Virgilijus sakė, tradicijos yra tik sporto rezultatas. Tai yra, jie siekia topo, jie iš kiekvieno vaiko nori padaryti čempioną. Tai yra labai bloga sovietinė samprata per 30 metų neišėjus iš mūsų, sakykime, sistemos. Dabar įvedami sporto instruktoriai. O atsiprašau, ko tada, Algirdai, turėtų siekti treneris, jeigu nepasulipdi čempioną, kaip jūs sakėte? Tai va dabar ir dėl ko ir pereinu prie to esmės, to klausimo. Jeigu treneris jam reikia rezultato, jo atlyginimas priklauso nuo rezultato. Bet jeigu yra sporto instruktoriai, kurie gali užsiimti fizinio aktyvumu ir dabar įvedamas nuo tokią savo, kaip bus tokie specialistai, tai ministerija liberalizuoja, sakykime, specialistų, sporto specialistų rinką. Ir aš matau tai progresyvų dalyką, nors pradžiai priešinausi, dabar tikrai labai palaikau. Ir tai šitie žmonės turi užsiimti tuo masiniu sportu. Bet dabar pasižiūrėkim, kas, kaip ministerija finansuos arba kaip valstybė finansuos šitą sektorių. Kaip atskirą sektorių, nes meistriškumo sektorius yra pakankamai gerai ir stipriai finansuojamas per federaciją šiandieną. Tai šitas sektorius guli savivaldoje, savivalda šiek tiek pinigų duoda, bet yra likęs fondo pinigai arba ta kryptis arba ta programa visa didžiulė. Tai dabar jinai yra išskaidyta į 4 aiškiai išdėliotas kryptis ir ateina tenai projektų ir programų principas. Tai dabar šitie dideli pinigai, kurie pakabinti ore, jie turi nusileisti su tom programom ir aktyvinti, įtraukti kuo daugiau vaikų. Tai vėl ne meistriškumas, o tai masinis sportas nuo pačių vaikų, nuo darželinukų iki seniorų, iki vyresnio amžiaus žmonių. Apima visą gyventojų sluoksnį. Bet žiūrėkit, Algirdai, aš jūs nutrauksiu. Jis yra geras, bet aš žiūrėkit, tuoj pabaigsiu šitą klausimą iki galo. Nėra valstybės politikos šito klausimu, kai tai būtų vieninga programa. Štai ko aš pasigendu. Tai visą tai, ką jūs kalbat, iš tikrųjų ir žiūrovai pasakė, skamba gražiai, viskas ant popieriaus lyg ir strategija. Mes mokam turėti strategijas ir jas surašyti ir ten 100 olimpiečių ir įpaišyti dar visokių kitų dalykų. Bet, žinot, aš gal nuo tokio praktinio pavyzdžio, nežinau, ar jums tekė, man karts nuo karto troleibusų pravažiuoja tenka ir dažniausiai dieną tai būna, kai vaikų pamatai po pamokų važiuojančių. Nerasi vaiko realiai sėdinčio autobuse ar troleibuse be mobilaus telefono. Nuleidęs akis, žiūri, įlipa net su tuo mobiliu telefonu ir tiesiog izoliuoja ir savo kontaktus ir aš kartais pasižiūriu ir savo vaikus 3 namuose. Iš tikrųjų, tas telefonas ir priklausomybė kartais didžiuliai konfliktai dėl to kyla šeimoje dėl to telefono.
Bet grįžčiau vis dėlto prie to Seimo ir politinio požiūrio, Virgilijau, jūs esat Seimo narys. Vis dėlto, kiek Seimas, politinė valdžia, tie, kurie turi resursus, kiek tai, nes man atrodo, tai yra grėsmė, kad vaikai priklausomi nuo mobilių telefonų, fiziškai sėslus, neištvermingi ir taip toliau ir panašiai. Kiek Seime tai suprantama kaip rimta problema? Žinot, juokas juokais, kariškiai sako, 3 iš 10 tinka kariuomeniai. Vat ką mes turim, kokią problemą. Ir čia turbūt dėl jos reiktų daug rimčiau triukšmauti nei mūsų laida. Bet vat gaunas taip, kad strategiją surašom, bet realybė tokia vat ir gaunas nelabai iš vietos. Kaip visą tai pakeisti? Taip, jūs visiškai teisus ir dabar buvo netgi padarytos tokie kaip tyrimai. Ir iš tikrųjų pusė mūsų vaikų, pusė mūsų jaunuolių nėra tinkami kariniai. Karo tarnybai, tai iš tikrųjų vienas skaičiai, generolas čia laidoj pas mus sakė, ką buvo ant to turniko kaip dešra, nu ir nieko iš jo, vat, kai ką taip, ten tai iš tikrųjų, kariškai turi net kelis mėnesius sugaišti vien tam, kad tas jaunuolis, nu bent jau įgytų tas fizinės prisitraukimą vieną kitą padarytų taip, tai čia yra ta problema. Bet jinai nėra vien tik tai mūsų valstybė susiduria su ta problema. Aišku, visi tie dalykai, išmanos dalykai, kur traukia telefonai, tiek visi kiti dalykai, jaunimą traukia. Ir tikrai nori, kaip sako, jie irgi būti, neatsilikti nuo pasaulio. Tai iš tikrųjų. Bet matot, aš kaip tėvas matau tame didelę grėsmę. Vat ar valstybė mato tame grėsmę? Mūsų ateičiai. Matot, čia sunku, kaip sako, pasakyti, aš irgi kaip tėvas matau, kad yra tam tikrų dalykų, kur vaikam labai patinka, bet nepaisant to, tiek mano vyresni vaikai, tiek jauniausia dabar dukrytė užsiima sportu ir matau, kad šitoj vietoj yra labai didelis, kaip sako, faktorius, tai būtent tėvų pavyzdys. Ir jeigu vaikas augdamas ir jeigu tėvas čempionas, tai natūralu ir vaikas. Ne, tai nebūtinai čempionas, tai matot, jeigu šeima gyvena aktyvų gyvenimą, sportuoja kartu, tai čia nepaslaptis yra ir tų valstybių, kurios pasiekia tokį rodiklį kaip 93% sportuojančių vaikų, tai jos irgi įtraukia visas bendruomenės, įtraukia tėvus, įtraukia senjorus, eina sportuoti visi ir pas juos tai tampa numadinga. Tai aš manau, kad pas mus dar to trūksta, mes vis tik tai kaip tai įpratę dar nuo senesnių laikų, kad vaiką atiduodam į mokyklą ir galvojam, kad mokykla pasirūpins to vaiku nuo iki ir patys tam dėmesio skiria mažiau. Tai aš manau, kad tėvų turėtų būti irgi rūpestis, kad jų vaikas būtų užimtas, kad jų vaikas auktų sveikas, sportiškas, judėtų ir taip toliau. Tai aš manau, kad čia mes ir patys nuo savęs turim pradėti. Tėvai turėtų. Tas tiesa, matot, kai kartu turbūt reikia daryti, aš įsivaizduoju, kartu pabandyti ypač su mažesniais sportuoti, tai tada kažkaip lengviau būna, nes jeigu atiduoti. Tėvų pavyzdys yra pats geriausias, nes nuo mažų dienų vaikas būna šalia ir jeigu jis mato tėvą, ar tai gulinti, ar ten ilsintis po darbų, o neužsima to vaiko, nu, tai jisai tą pat irgi norės daryti, jis yra kuo užsimti ir čia, kaip sako, jau nieko mes labai nepakeisim, o iš tikrųjų, tai matotam sporte irgi tokie dalykai čia, kaip pavyzdžiui, irgi, aš sakyčiau, kad klaidingas toks dalykas buvo panaikintas sporto departamentas 18 metais ir kada buvo sakoma, kad ministerija padarė, savo prilipdė. Taip, ministerija yra ir ten 6 žmonės užsiėmė sportu ir tikrai matom dabar. 6 žmonės visoje ministerijoje, 6. Taip, tai buvo toks laikotarpis ir aš manau, kad jis tikrai padarė daug žalos, nes valstybė tikrai turi ne tik išdalinti pinigus, bet ir turi dar kontroliuoti, kaip tie pinigai naudojami, sekti rezultatus ir taip toliau. Tai vis tik tai dabar jaučiamos tos spragos, kada mes tikrai ir tų rezultatų nėra ir neturim reikalauti iš federacijų, kurios vis tik tai tos paimė lėšas ir kurias naudoja pagal paskirtį, bet nuo rezultatų tai nėra, tai mes, kaip sako. Tai dabar irgi kuriama ir nuo Liepos 1 turės startuoti nacionalinė sporto agentūra, tai aš manau, kad jinai atliks tą valstybės politikos įgyvendinimo funkciją.
Ir tikrai ta pinigų suma skiriama sportui, tai yra apie 60 milijonų eurų, tai yra visa sporto sritis ir ta agentūra bus atsakinga būtent už tų lėšų skirimą, kontroliuos, kaip tos lėšos naudojamos ir po gero tikrai neš atsakomybę būtent ir atsakys tiksliau į tuos klausimus, kodėl futbolas dabar yra tokioje situacijoje, kodėl pas mus sportuojančių vaikų yra mažiau. Aš manau, kad mes turėsim tą instituciją, kuri tikrai bus pilnai atsakinga už būtent tą sritį. Na, kalbant, ponė Raslanai, dar, aišku, čia problemų tikrai daug ir kalbam apie ar finansavimo stoką, ar infrastruktūros stoką, kalbant apie tą patį futbolą ir tikrai sezonas šiltas nėra toks ilgas, bet, žinot, na, dabar yra ta rekordinė tokia infliacija ir mane šiek tiek gazdina, kad daug žmonių gali taupyt ant būrelių, taupyt ant tų veiklų, kuriomis vaikai galėtų naudotis vien dėl to, kad, nu, žinot, prispaust ten maistas, kuras, komunaliniai, kiti dalykai ir mes tikrai to masiškumo galim dar realiai šitoje ekonominiai sudėtingoje situacijoje lygi dar labiau sumažinti. Ar jūsų tas negazina? Plus būrelių kainos, žinot, jeigu čia laida būtų su skambučiais, tikrai mes išgirstum ne vieną tėvą, kuris sakytų, kad, žinot, vieną vaiką galiu leisti, bet 3-4, jeigu turiu, tai jau sudėtinga leisti būrelius ir visi jie mokami dažniausiai būna ir gana nemažai kainuoja. Tai žiūrėkit, jūs palietė tokią labai jau asmeninę dalį, nes mes čia kalbėjom labai aukštom temom ir nuo viršaus, bet dabar pažiūrėkim visiškai iš apačios, kaip jūs sakote, iš tėvų pusės. Tai ta mobiliųjų telefonų pandemija, jinai yra, na, pasklidusi po visą pasaulį ir panašiai yra visur. Skandinavai lygiai tą patį taiko, ar ta prasme ta pati tas pats dalykas yra. Skandinavai turi jau 140 metų sporto tradicijas. Jie tiesiog karta iš kartos augina, sakykime, šitą, kaip Virgilijus sakė, įgūdį šeimoje sportuoti visiems. Tai gerai, jo šeimoje ir žmona, ir pats Virgilijus sportuoja, ir vaikai sportuoja. Kitur yra kita situacija. Nes jie mato pavyzdį. Dabar pasižiūrėkime iš principo, sakykime, tėvai suinteresuoti gera vaikų sveikata. Jie moka, kaip jūs sakėt, už būrelius kainos kyla. Būreliai kai kur vienam, antram, trečiam vaikui daro nuolaidas, kad visa šeima sportuotų yra viskas gerai. Ar tie klubai gauna paramą iš kur nors? Ne, jie gyvena iš tėvų pinigų. Tai štai šitoje vietoje jau viena problema, nes jie išgyvenimas, reiškia, kyla kainos ir jie kelia tas kainas. Nerinksi pinigų, tu tiesiog negalėsi veiklos vykdyti. Taip, dabar pažiūrėkim, kur masiškai galim įtraukti tuos vaikus daugiau. Tai dar po pamokinė veikla arba neformalus ugdymas, kuris šiek tiek plečiasi, bet labai nedaug. Tai yra šitoje vietoje išplėto šitą skalę po pamokų, vaikai jo valstybės sąskaita galėtų sportuoti, nes ta kaina galėtų būti ne 15 eurų vaikui, ne į mėnesį, o tai galėtų būti 30, o gal ir 40. Didinant šitą skalę, mes neturtingų šeimų vaikų daugiau įtrauktumėm po pamokiniai veiklai. Ir trečias dalykas. Reikia Lietuvoje masiškai plėsti klubų skaičių ir remti iš savivaldos. Tai yra šitoje vietoje aš matau būdą ir galimybę panaudoti ir centrinius pinigus, ir savivaldos pinigus, juos nukreipti į apačią, kad kuo daugiau klubai gautų paramos, galėtų ne čiulpti pinigus iš tėvų, o jau ir valstybė ir savivaldos pinigais šiek tiek investuoti. Kuo daugiau bus klubų ir veiklos apačioje savivaldoje, tuo mes turėsim didesnį judėjimą. Dėl to aš visą laiką kabinuosiu už to pačio ir vėl nematau politiškai svarbaus sprendimo turėti nacionalinę sveikatingumo ir fizinio aktyvumo programą. Be tokios programos, o jos tikrai nenusimato iki 30 metų, Lietuvoje masinio sporto arba sveikatingumo neišjudinsim niekaip. Nu, mes turim suprasti labai aiškius dalykus, kad vien tik tai savo pavyzdžių to nepadarysim. Turi būti skatinimo sistema, turi būti šiek tiek pinigėlių numestų, ne tik iš tėvo kišenės, bet ir iš savivaldos arba iš valstybės. Tai šitas vat, klubų masinis steigimas ir parama, aiški parama, iš karto stimuliuotų. Kitas dalykas, mūsų organizacijos organizuoja įvairiausias veiklas, festivalius, judėjimus ir kitus dalykus, įvairios federacijos grupės, šitą jie padarys, jie moka padaryti. Ir šitas gerai juda. Ir tie talentukai jau pradės atsirasti, kurios federacijos išgraibys ir išsiveš į rinktinės stovyklas ir taip toliau. Bet pradžios apačios, kaip mes sakom, to augimo, žolės augimo, mes Lietuvoje neturim 30 su virš metų. Vat šitą mes buvom praleidę ir kiekvienas turim, ir aš tame tarpe turiu prisimti atsakomybę, kad ne viską sužiūrėjo.
Ir tada mes sakysim, po kiek metų, tai yra po 15-20 metų, kaip Islandijoje, sakysim, štai ką atsirado jau sportininkai, štai ką yra geros komandos, geros vaikų komandos beaugančios į viršų. Tai va šitoj vietoj sistemiškai žiūrint, analizuojant skandinavų patirtį, yra galimybė Lietuvai po, sakykim, 15-20 metų turėti visai gerą pamatą, pagrindą, o tada jau meistriškumas savaime irgi plėtosis. Kaip jūs sakėt, čia žolės per dieną neužauginsi, vis tiek turi laiko tam tikro praeit. Virgilijau, vis dėlto dėl būrelių kainų aš noriu jūsų paklausti. Kaip šitą problemą jūs matot, kokius sprendimus, kad ir klubai, ir komandos gyvuotų geriau ir nesirptų tiek daug pinigų iš tėvų, sakykim, kurie galbūt ir neturi galimybius, ir turėti tada jau daug didesnį masiškumą, galima būtų ir turėti tą šalutinį efektą, kurį jūs kalbėjo čempioną vieną kitą išsauginti, nes iš masės ir ateina, sakykime, o jeigu masė bus maža, tai ir olimpiečių bus mažai. Aš manau, kad mano manimo, tai galbūt pagrindinis tas sprendimo būdas, tai būtų popamokinis vaiko krepšelis, kuris galėtų ir jisai tikrai turėtų būti gan ženkliai. Ne tiek, kiek dabar yra, aš dabar nepamenu, bet tai tie 15, galbūt 20 eurų, tai, yra, tai nėra dideli pinigai. Gana kuklus pinigai. Yes, taip, bet aš manau, kad tai turėtų būti, ir berods nemažai savivaldybių yra jau išsprendę tą krepšelių problemą, kurio krepšelių sistemą įvedė, tai man atrodo ir Klaipėda, ir Tauragė, ir dar kur, ir kur jie. Grinai paskui vaiką vaikšto pinigai ir ten visi įvairūs klubai, visokios susibūrė organizacijos, kurios tikrai pritraukė tuos vaikus, užima tuos vaikus ir vaikai nori pas juos eiti sportuoti ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, va čia gera, kaip sako, palietė tema Algirdas, tai būtent dėl klubinės sistemos, nes visoje Europoje visur yra, iš principo, klubinė sistema pas mus, tai va, jeigu žiūrėsim ir savilo, bet tai yra sporto centrai, kurie galbūt ir trukdo steigtis klubams, būtent tom privačiom iniciatyvom, nes vis tik tai savivaldybė ir kitos institucijos jos suinteresuotos finansuoti būtent savo organizacijas ir klubai, kaip sako, negali pretenduoti į tas lėšas, tai aš manau, kad čia turėtų būti tikrai valstybė pati neturėtų organizuoti tų veiklų, aš manau, kad visuomenės organizacijos, tie klubai turėtų užimti šią veiklą ir tie, kas pasiūlo geriausią, patraukliausią programą, sąlygas, kainas, ten ir vaikai ateis, tai aš manau, kad čia tikrai tas labiau išspręstų. O ponia Lekna, kaip ta pabaigai vis dėlto jūs žiūrite, tą stadionas vis tiek, Kaunas turės, Vilnius matyti irgi turės čia. Aišku, aštri tema ir sakančių yra, kad geriau 10 mažų negu vienas didelis ir panašiai, bet iš esmės tai turės efektą tą masiškumą, apie ką mes kalbam ir sportui Lietuvoje ar vargu. Tikrai, žinokit, aš abejoju, ar tokie didžiuliai sporto objektai turės ir turi kokią. Bet žinot, kaip ten kažkuris premjeras sakė, atvažiuos gal kažkokios komandos jau ten bet labai. Bet matot, rinkos. Mes turim dar tą problemą paveldėtą iš senesnių laikų, kad mes, kaip sako, pradedam nuo karūnos briliantų kokio tai, kur tikrai mes turėtume susitvarkyti visur apačią, kad būtų viskas tvarkinga ir po to einant žingsnis po žingsnio, būtent jau iki tokių objektų didelių, kur tikrai, aš manau, kad nėra pirmos būtinybės, bet čia jau politiniai sprendimai, čia jau, kaip sako, mes jau ne, jau kaip šaukštai po pietų. Tai iš tikrųjų. Taip, bet bendrai efekto kažkokio stipraus sportavimui Lietuvoje iš to, kas čia vyksta. Aš manau, kad už tą pinigų sumą tikrai buvo galima pastatyti ir dešimtis baseinų, ir stadionus atnaujinti, ir daug kitų dalykų padaryti. Bet nu ką, sprendimas yra toks turėti tokį objektą. Aišku, jisai nėra blogai, bet vaikų sportavime ir įtraukime į sportą, šis objektas tikrai didelės įtakos neturės. Pone Raslanai, ką jūs galvojate apie tai? Aš galvoju, kad vis tiek valstybės prestižo reikalas turėti stadioną vieną ar du kaip Kaune, dabar turėsim, jeigu ir Vilniuje, tai yra labai gerai ir tai jau yra efektas ir pagrindinės tarpvalstybinės rungtynės ir kitos didelės šventės būtų kur vykdyti.
Aš būčiau už tai, kad tą reikia pastatyti, bet kaip ir Giliui pritariu 100%, kad kuo daugiau investicijų būtent būtų į klubinės sistemos lygmenį. Na, pažiūrėkim, Kaunas tikrai nemažai dabar ir stadionų, ledo rūmus pasistatė, ir lengvos atletikos maniežą ir kitus dalykus, kur tikrai vaikai galės sportuoti ir masiškai ateiti ir sportuoti. Na, Vilnius atsilieka labai stipriai šitais klausimais. Aiškiai, vėlgi, kaip Virgilius sako, politinės valios nėra arba požiūris yra visiškai blogas. Na, tai investuokim į mokyklų infrastruktūrą, į klubinę infrastruktūrą. Savivalda tą, sakau, daro. Aš jau matau, kad yra labai geri teigiami požymiai, bet man labai norėtųsi ir valstybė šiek tiek didesnio dėmesio būtent savivaldybėms ir stiprinti šitą dalį, tada tikrai ir mokyklų bazėse vaikai sportuos ir savivaldybių bazėse. Tai reikia ir to, bet dabar valstybės dėmesys turi būti kreipiamas į vaikų sportą ir jų veiklos užtikrinimą. Tikrai pritariu Virgilijui. Na kągi, aš labai tikiuosi, kad bent jau mūsų žiūrovus ir klausytojus jūs įtikinot, kad sportuoti reikia. Ačiū profesoriui Algirdui Raslanui, Vytauto didžiojo universiteto dėstytojui ir olimpiniam pasaulio ir Europos čempionui, tik aš dabar jau net nepasakysiu kiek kartų, Virgilijui Aleknai, kuris šiuo metu Seimo nariu dirba. Ačiū, kad buvot su Delfi televizija, gražios visiems popietės, gero vakaro ir likit su mumis ir toliau.